Nu tai kon jūs Palungos tiltą žvėję, sveiki gyvi. 51 kelionės diena. Esam Meksiko, vidurį progresą. Nu, toks miest pavadinimas progresas. Tai šitą dabar esam tokį tiltą ir kaip matom, lietaus debesis, tai tikra, kad progresaun. Tai mums lieka paskutinis kelias dienas Meksiko ir po to keliausiam į Kiniją. Tai šiandien po pietų jau turiu grįžti į Meridą, padėti savo mašiną, sėsti lėktuvą, skriesti į Limą, Limo pasiimti savo nesutvarkytą droną. Ai, tarp kitko, vėl gavau baudą už greičių viršijimą Brazilijoje. Jau antrą kartą gavau baudą, šį kartą 22 eurą. Tai jau labai daug laiko nebeturim, reikės šokti į mašiną ir po biškį judėti link oro uostą. Kap nepasisė, galvoju, atvarysiu čia šitą prie vandens, biškį pabūsiu. O ką pradėjai lyti? O Jėzau! Žie pelikans! Tas, kur valga žuvis su tau snapu tokį. Tai iš tikrųjų oras tipo kaip ir tragiškas, žiauriai didelis vėjas lyn. Dabar yra 7 ryto, bet iš tikrųjų be galo šilta. Iš tikrųjų be galo šilta, 23 laipsniai. O ne, žiūrėkit, kas man da patėjo, kokie soliuką, čung, atsisėdi viens kietą zubus matą. O ne, o dievai, o brangiausiai. Nu, žodžiu, mes žinokit, to vandenin daugiau nebepamatysiam. Čia ir Meksikas įlank. Buvo malon susipažinti. Mašin čia šitą pripatė šeriaus pasistačiau. Va, kas čia toks bebūtų? Vum, Chevrolet. Aišku, bus pilnas smėliaus dabar prinešu. Tai galvojau, pavyks pasimėgauti pajūrių. Galvojau, važiavau, čia toks kelias ir kaip ir palei pajūrį. Bet panašu nepavyks mums šiandien pasimėgauti. Šampūną berėk, vaikščiotumėm visi švarus ir kvepiantis. La rienda suelta, nada me pertenece. Estoy aquí de pura casualidad. No quiero a nadie y a mí nadie me quiere. Por eso siempre vivo con libertad. Nada me importan los suspiros de la gente. Solo son celos y nada de verdad. Si les va bien, pretenden de no verme. Si les va mal, buscan mi amistad. Y si un día el mundo se acabara, bailar contigo sería mi voluntad. Nu tai kągi, parlėkiau jau beveik iki savo nuomos punktą, atidauti mašiną. Tai išvės kiek esam praskutien 773. Tai pasėmiau 75, tai realiai lygiai 700 km prasukom per 4 dienas. Ir kon tik dar kuro dapyliau už 3 ticoką. Jau oro uoste valgiau mac and cheese. Kon tik sudrapalinau. Lauku skrydžiaus. Buvo, nu, mac and cheese'as nelabai ir būn toks, kad labai skanus. 4 iš 10. Nusileidau vėl į savo Meksiko City. Jeigu kas nors skrisit su to Viva Airbus, pats šudiniausias lėktuvas, koks be gali būti. Fu,
Vėsas traš skrendant. Tai nusileidau į Meksiko City ir kol jau ir 6 valandą vakar reiks varyt link viešbutaną, niekur šiandien nebenudrošu. Tai kokiai dabar reikalą atvariau šitą iki viešbutaną, tai paprasta, 20 eurų vieną nakčią. Ir mano skrydis į Kiniją yra ryto naktį. Tai man realiai liek ryto tik tą veina, deina ir viskas. Katron aš skersu, ton deina, reiks nuvaryt pasiimti droną. Tai man droną nesutvarkė. Jau viskas, šio kelionė nebeturėsim droną. Nes muniai apžiūrėjai droną, sakė netor detalių, laukti ilgiau negu savaitę, tai per ton laiką, gal aš apžiūrinėjau stebuklą, unsa nespėjai, uns nebūt spėjęs nei gauti dalių, nei sutvarkyti. Tai tiesiog varau ryto pasiimti droną, 30 eurų sumokėsiu už apžiūrą, kad apžiūrėjai, kaip ten kas inspekcijai. Ir viskas, dronų nebebus. Tiesiog ryto varau pasiimti sugedus droną atgal ir viskas. Plius ryto man dar reik nusipirkti viešbutį, pasižiūrėti Kinijoje, ko reikės gyventi. Reik nusipirkti skrydį iš Kinijos į Lietuvą. Reik dar šiaip pasidomėti apie pačią Kiniją, ten kokį traukinį važiuoti, autobusą, ten video mokėjimą, visokie žodžiai ir reikalų. Ir ką dėl pačios Kinijos, tai tos turistinis vizas negavau, bet gali pasinaudoti tą progą gauti ton tranzitinį vizą. Tiesiog 144 valandas gali lietuvis ten atvažiuoti ir praleisti, jeigu parodo bilietus, kad turi pirmin, atgal ir turi būtina turėti viešbučius visom dienom. Tai rytoj aš tiesiog skiriu dienas savai, biškį pasidomėjimo viskam ir nefilmavau. Tai tiesiog, susitinkam už 3 sekundžių rytoj lėktuvį. Žodžiu, mano vakarykštis dainos nematėt, bet aš jau lėktuvį, varom pas kiniečius. Tai čia yra mano pats brangiausias kada nors pirkti skrydis. Sumokėjau apie 1000 eurų, dolerės gavos $1050 berods. 19 valandų skrydis laukia. Vieno vieto dar sustosiam prisipilti degalų Meksiko. Panašiai už 4 valandų skrydžiaus ir paskiau vėsas liekusis 14 valandų iki Pekino. Tik įlipau lėktuvą iškart labai nustebint, kaip stiuardesės apsirengus. Tokias tradicinės kinų drabužės. Labai neįprasta. Kartas atrodo, kad kažkiek masažo kabinete sėdu tiesiog. Raudons keliams. Stiuardesės kaip su chalatas atrodo vaikščiot. Seinas, kilima raudonis, sėdynis irgi raudonis, labai kiniška. O kiekvienas sėdynis po pledo kanalą įpakauta. Gal ne namas, bet išskalbts. Pleduks, pagalvi ir ausienis. Kažkur praganiau jau savo ausinis. Vo šitai ir ausinių pakėlis naus. Kad būtų ko veikti skrydžiaus metu.
Tai pirmam skrydį turėjom sumuštinį, o dabar dar galėjai pasirinkti, pasėmiau jūros gėrybį, pažiūrėsim, kondaus. O čia turėjom krevečių, ryžių, kalmarą gal. Nu, reik bandyti neapsivemti. Žiūrėkit, dėžutė Lietuvos vėliau, gelton, žali, raudon. Ananasas, arbūzus ir nežinau kas. Kapkeita. Turbulencija. Kaplėktuvį visai nebloga. 7 iš 10. Dar prieš mėgą išdalėjant toks lauknešėlius, dantų pasta, šepetuks, raištis akims, ausų kamštuką ir koinis netgi. Ir aišku, čia viskas ir visas maistas įeina į bilietą kainą. Tai šitą ryžę, vištieną ir dar porą jūros gėrybių matau įmest. Aš galvau, kad čia agorka, čia pasirodo makaronų ir dar. Makaronų. Su višta irgi. Ryžė, makaroną. Piraks dar. Atskridom į Kiniją. Šitą bizniaus klasę gal kažkada ir mes su tokiu praskrisėm. Nu dabar įdomia bus čia, kaip reikės praeiti pasų kontrolę. Po kol kas dar nieks manęs neklausi ir nieks nežin, kad aš tik tranzitau čia atvariau, neturiu vizus. Bet jau oro uoste vaikščioj. Tai žodžiu, tik atvariau, iškart reikėjo pirštų antspaudus prisidauti. Visiem užsieniečiam reikia čia atvaryti. Tukšt, varom dabar toliau. Ir dar reikia užsipildyti atvykėm kortelį. Skon susirašyti. Biškį užtrukom, bet įsileido. Gavau, 5 dienas gali būti. Leidamės o biškį apačiai. Bandysime eiti į lauką. Bandysime ieškoti traukinius, nežinau. Visiškai nėra žmonių. Viskas išėjo pro vartus. Pasiklausykit muziką oro uoste. Tai po kol kas visiškai niek nesuprant, eina ieškoti traukinios. Gal paveš iki miestą. Iki viešbučiaus apie 20 km nuo oro uosto. Niek nesuprant, tiesiog vaikštau į viskas ką po sodą. Gerą, bandysim nusipirkti bilietą. Žinokit, panašu pavyko nusipirkti bilietą. Wow. Traukiniaus bilietas iki miestą apie 2 eurus kainavo.
laukia ir 5 laipsniai šilumos visų žieminiam striukiam. Aš su džemperiu. Neturi striukis. Iššokau į traukinį. Pažiūrėkit, kaip čia gražia. Balta, švaru, viskas, belekam. Nu savo. Nu, pagaliau į lauką. Pagaliau pas kiniečių. Dar nebuvau laukia iš tikrųjų. Kon jūs? Siaurakė? Vapši nesiauras aikštė yra kiniečių. Pažiūrėkit, atvarėm į Kiniją. Į Kiniją. Nu, kon, 5 laipsniai šilumos. Aš su džemperiuku, kur buvau nusipirkęs liepti į Maču Pikču ir su meksikietišku vasarinį kepurį. Mano aprangėlį tokį. Kaip keista Kinijo, žinokit. Keista, bet nėra neįprasta. Viskas atrodo, jau žinau, viską, ko reikia daryti. Gerai, pirm pastebėjams, pažiūrėkit, kiek ir motorolerių ir dviračių. Tikrai daugiau negu žmonių. Žmonių aplinko vaikščio 5 ir 400 motorolerių aplinko visokių elektrinių. O kur ir visi žmonės? Ai, gal ofisus dirba. Nu savo, pažiūrėkit, Kinijo. Aš Kinijo esu. Pažiūrėkit, atvažiavau į Kiniją. Aš kinietis. Gerai, iš tikrųjų įsijungsim Google Maps, pažiūrėsim, ko čia reikėt. Tiesiog šoviau išakėjus panašiai, ko čia reikia išlėpti su to traukiniu, išlipau centrį ir viskas. Tai kaip su ta viza? Gerai, turistinis vizas tos negavau. O su ta tranzitinė viza, nu tai nereik vizas. Tranzitinis vizas išvės nereik. Ir tiesiog bevizis režimas, jeigu norit tranzitų varyti. Tai kai buvau Meksiko, lipant į lėktuvą, paprašė tiesiog bilietą sekant. Tai turi būtina turėti bilietą į kitą valstybę, negu iš katros atskrendi. Taip skrendi iš Meksikos, tai tu negali turėti atgal į Meksiką bilietą. Taip negali skrėsti. Turi turėti kažkokį dar trečios šalies bilietą. Tai aš iš Meksikos skrendu į Lietuvą, tai tokiu būdu gali tranzitą daryti. 144 valandų. Užpildo ten tokį mažą lapoką, pažiūr tau viešbutį, kad turėtum būtina ir viskas realiai. Gero kelio lipdok į Pasiklėjon, o jeigu neprisistata po tų 6 dienų, tai turbūt uždarai kalėjimą. Deporton, be galimybių sugrįžti, kad nors gyvenim jaučia, baudų gauni. Nu žodžiu, reik taisyklių laikytis. Bet čia visiškai jokių klausimų neuždai. Tiesiog, sak, laisvas ir varyk. Žiūrėkit, policijai kokį. Nu, kioskas policijais, nežinau. O, šitą gali kraują aukoti. Donor kioskas. Pažiūrėkit, kaip tie kiniečiai atrodo. Visiškai normalų žmonės. Čia iš ta, kaip iš Sibiro. Kai kurie žmonės tie bedna atrodo, kaip iš Sibiro. Kažin, kaip čia žmonės galvo, kad aš taip šitą einu ir filmuoju.
Nemanau, kad anim rūp. Tai jo, šiaip ir modernių pastatų aplinko, bet ir tokių senų, nu, sovietinių gal pasakyčiau. Bet dabar čia biški paeis ir aš jau dabar jautus kaip Ukraino beveik. O, čia matau dvėrat, gali išsinuomoti, gal reiks paskiau pasiimt, bet ronkas turėtų nušalt bet kiek. Unta, o ten seni tokie daugiabučiai. O, šitas tas geltonas anėdėt bet kiek. Tik jaučiu man bus biškai sudėtinga parsisiųstų sepsus. Gal bus angliškom raidėm parašyt. Nu viskas šitą, nu Kinijo šitą vaikštom. Nu į kontą, nu pasakykit kontą, nu nori to pasakyti. Einam šitą perkinį peškomi viskas. Kapanė čia yra atkalent su tas mopėdas žmonės. Visi apsibubuta vien, tai eksperšins apsimaun važinėjas. Beveik visi motoroleriai elektrinė, negirdėjau ne vien, kad būtų sugars. Visi elektrinė. Šitą, pažiūrėkit, daugiabučia, nu kaip Vilniau, Kalvarkis. A ne taip? Nu taip. O čia dešinė pusė Ukraina. Nu šiaip dabar einu, čia jau 10 minučių kompą stebėjau, kad čia ir be galo tylu. Visi labai tyliai elgas. Nieks nešūkaun, mašinas nepypien. Aišku, nusibeveik dar vės elektrinis, o papypien kažkas tik pasakiau. Bet juk to miesto šurmuliaus nesigert. O tik visi tyliai. Mane gal beičiai galvą prasileis nu kažkino, bet tokiai vis santūrus, tokiai vis savo veitos. Kinijos mašinų numerė, kaip atrodo. Čia iš to ir žali. Net neįsivaizduoju, kiek čia mašina. Vienis žalės, o tai iš to jaučiu pagrindinė. Dažniausiai mėlynos spalvos, tokia iš to buvom. Numeriuką. Nemaža bimbalų šiaip mačiau visą. O čia, čia visiška kiniška mašina jaučiu. Aito. Mašinas ganėtina brangis ves. Žiūrėkit, Tesla. Čia bimbalėts. Ne per brangiausius. Čia nesuprasi, bet toks visur reigis visai močinas. Čia atrodo kaip Porsche, bet irgi nesuprasi kas čia, bet nu, naujas mašinas. Čia kokia mašina, irgi nesuprasi, bet nauja. Šitą audėnį. Nu, čia sens kledars. Čia šitą nesuprasi, kokia mašina. Čia šitą nesuprasi, kokia mašina. Čia šitą Haval nesuprasi. O, Mazda. Volkswagens. Daug visur reikia. Čia šitą aš tų nelabai suprant mašiną. Dviračių parkingą labai gražiai visur įsužymėti. Tukštų tarp mėnį šitą padaryti sveitėlis dviratukams. Tukštų. Kas mums be galo patinka, kad yra parašyta ir normaliom raidėm. Nereikia hieroglifą skaityti. Tai biški padėt susigaudyti. Bet vieną dalyką, kokį aš tikrai žinau, kad čia į Kiniją tikrai dar reikės kažkad atvaryti ilgesniam laikau. Kokį mėnesį,
kažkaip transport priemonių turint, pakeliauti biškį. Manau, būtų smagiai. Po kaimus. Nu, niekados negali iš miesto didelis prėsti, kaip šalis atrodo. Reikia kažkur mažesnis kaimukus aplankyti. Bet gatvis kokį ir geroma. Lygis, gražis. Šiaip nieko, jokių šiukšlių nėra. Nu, lava, tvarkinga iš tikrųjų. Čia biški judesys didesnis jau. Restoraniuką kažkokiai. Ką reikės į toj kažkokį nueit, pabandyti, pavalgyti. Net neįsivaizduoju, kaip reikės užsisakyti paskiau. Jo, papa. O jau bus varga čia. O jau suvargsiu aš čia šiandien jaučiu. Ne šiandien ateinant savaitę. Mano viešbutans kažkur, čia šitą ir visai netoliai. O, čia kiek maisto, čia turgus kažkoks. Eisime ton turgų jaučiu. Vo, čia jau biški Kinija kažkokį. Ten to pagrindinė gatvė kažkaip keista buvo. Ir jeigu neklystu, čia mano viešbutans. Čia šito tas turgus privat, kur šnekėjau. O čia liktai mano Red Hotel, jeigu neklystu. Tikiuosi bus šilto vandens ir šildoms patalpos. Nes jeigu ne, tai amen jūzi. Cold in your country. I came now from... I need to find and shop. Okay, thank you very much. Nu, kažką viskas labai paprasta. Gera viešbutė, šneka anglišką. Visko išsiaiškinom. Man čia kit žmonės prigozdė, sak, nuvarys. Sak, net oro uoste nieks nešneka anglišką. Oro uoste vis šnekėjo anglišką, kam reikėjo. O čia viešbutį irgi šneka anglišką. Kambarys 6302. 6302. Žiūrėkit, koks kambarys. Ką? Koks jaukingas. Oh my god. Bet įdomus. Žiūrėkit, lova ir tiesiog nuo sienos iki sienos. Kaip žema. Žodžiu, kambarys, nu, viens iš pigiausių. Nes man, kadangi reikėjo čia pasiimti, 5 naktim, iškart pasiėmiau 5 naktim, to iš tą vieno veito. Tai jo, reikėjo kažkokį imti pigų variantą, bet kad nebūtų lūšna, bele kokį. Pigų ir saugų variantą. Tai čia toks ir atrodo, pigus ir saugus variantas. Čia dušas, žiūrėkit, kaip akvarijoms. Stiklinis. Bet man, žinok, čia prirūkytų, tai biškai atrodo. Čia šitą taisyklis surašytas. Kambariaus. Nu, šitą gyvensim ateinant 4 dienas. Koks 4-5 dienas? 5 dienas gyvensim čia. O tai ką, jeigu nori nueiti iki Longo, tai ir tiek šitą lieka. O, pro Longo vaizdinys toks. O, lotusas to. O, pradėjai šnekėti. Nesuprantu. Pultėlis. Jo, papa, nesuprantu. Ai, žinot, kon dar.
registratūrą, kaip registraujas, žinot, kondaud šukas ir dantų šepetėlį su dantų pasta. Tiesiog. Pasiėm kambarį daud šukas ir dantų šepetėlį. Įdomi. Aš šiandien dar turėjau kažkokių planų atseit eiti kažkur. Be šans. Šitą pos 6, biškį priguliau, pagulėti, pailsėti. Pos 6 lauk jau ir tomse. Ir pos 6 muni jau žiaurė dauž, aš kap noriu mėguoti. Nes Meksiko dabar pas muni būtų posi 4 naktais. Man pats mėgs tokiu metu būtų buvęs. O čia dabar į pos 6. Kažkap, nežinau, reikėtų pakentėti, nemėguoti, bet negaliu kentėti, reik būtina varyti mėguoti. Tai ko, nežinau, po kol kas mūsų Kinija va tokį. Praėjom tiesiog per vieną gatvį iki viešbučiaus ir daugiau niekur nebenuvarėm. Tai rytu atsibūndam, pilni jėgų, varom šniukštinėti ton Kinijai, pažiūrėsim, kas gera. Reikės nuvaryti patį centrą, nes manau, pačiam centrį ten vaizdėlis biškėlį kitoks, bus minios žmonių. Tai po kol kas viskas gera, beliekt varyti mėguoti, ilsėtis ir susitiksam tada už keletą dienų. Tai atsisveikinam, šiandien jau varau ilsėtis, o jūs, jeigu jau pažiūrėti iki pačią gal, paspausk like, paspausk subscribe, parašyk komentarą, pasidalink su draugu. Mes esam 7 vieto, norim pakelti į 6 vietą tarp visų Lietuvos youtuberių. Jeigu dar nepaspaudė subscribe, tai būtina paspausk. O mes susitiksam, turbūt, kad už poras dienų. Iki.